Štai ko virto dar sovietmečių statytas ir jau avariniu buvęs pastatas po rekonstrukcijos Vilniaus universiteto botanikos sode. Jį renovuojant pasiūlyta nemažai įdomių sprendimų, pavertusių pastatą išskirtiniu. Išorinės sienas papuošė 196 kolonos, kurios buvo apželdintos augalais. Ant stogo įsikūrė sodas. Augalai grunto kiekis sveria daugiau kaip 40 tonų. Pastatas yra pakankamai ekologiškas, dėl to, kad jame yra geoterminis šildymas, kartu yra saulės kolektoriai, kurie būtent ir apšildo pastatą, šildo vandenį. Taip pat įrengta rekuperacinė sistema, kuri vėdina ir kartu šildo pastatą. Ir tvenkinio naudojamas vanduo pastato ir šildymui, ir kartu vėsinimui karštomis vasaromis. Na ir žinoma, būtent panaudotos medžiagos, tai buvo šiek tiek atsižvelgiama į bendrą sodo teritoriją ir atsižvelgiama, kad tai būtų nekenksminga gamtai. Botanikos sodo darbuotojai sako, pastatas unikalus ir tuo, kad dėl priimtų sprendimų jis pats taps puikia eksperimentinė baze naujų idėjų išbandymui. Mes dar esame tokioje išbandymo stadijoje, bet manau, jau kitais metais mes galėsim tikrai vertinti ir energijos taupimą, ir išnaudojimą, ir kaip tai keičia mūsų būtent išlaidas, ir kaip tai atsiliepia, koks buvo pastatas prieš tai, kiek mes išnaudodavome energijos išteklių ir kiek mes išnaudojam dabar. Lietuvoje pastatų atitinkančių tarptautinius tvarių žalių pastatų vertinimo standartus vos kelios dešimtys. Dažniausiai tai verslo centrai, parduotuvės. Pastatai neretai gamtą teršia labiausiai, suvartoja ir milžiniškus energijos kiekius, todėl žaliuoju pastatų laikomos toks, kuris yra ilgaamžis, ekonomiškas, racionaliai vartoja gamtos išteklius, pradedant vietovės pasirinkimu, baigiant jo eksploatavimu ir nugriovimu. Kitaip tariant, pastatas turi daryti kuo mažesnį poveikį gamtai. O tokių pastatų nauda – sveikesnis ir komfortiškesnis vidaus mikroklimatas, mažesnis eksploatacinės išlaidos, gamtos išteklių tausojimas, mažesnė CO2 emisija, inovacijų skatinimas statybos sektoriuje, didesnis darbuotojų darbingumas. Ir kai vakaruose tokie pastatai jau tapo taisyklė, tai Lietuvoje jie vis dar naujovė. Pats požiūris į aplinką, į darną, ten yra galbūt labiau paplitęs ir šita tendencija, tarkim, ekologiškumas, tvarumas, žalumas yra tikrai pažengę ženkliai toliau. Pas mus tos tendencijos yra tikrai geros, teisingos, tačiau mums yra dar iš ko pasimokyti. Problema ta, kad apie žaliųjų pastatų naudą Lietuvoje informacijos ganėtinai mažai. Abejojama, ar investuotojai skirtų lėšų žaliesiems pastatams, jei ne užsienio investuotojų reikalavimai, kurie nori ne tik kvalifikuotos darbo jėgos, tačiau ir modernių biurų, kurie būtų patrauklūs darbuotojams. Būtent užsienio kompanijos iš Lietuvos statytojų vis dažniau reikalauja BREEAM ir LEED sertifikatų, kurie parodo, kad pastatas statytas naudojant naujausias technologijas ir darbuotojai turės geriausias sąlygas. Tarp verslo atstovų ir tie, kurio vystytojų, tas požiūris tikrai yra pozityvus ir, man atrodo, nemažai yra firmų, kompanijų, kurios savo įvaizdį kuria būtent naudodami šitas žaliosios architektūros dalykus. Norint gauti tarptautinį sertifikatą, ypatingai svarbu užtikrinti ir gryną orą pastate, tinkamą apšvietimą, triukšmo lygį. Pavyzdžiui, BREEAM sertifikato vienas reikalavimų, kad iš gatvės pasiekiantis triukšmas neviršytų 40 decibelų. Taip pat svarbu ir kad biure būtų kuo daugiau natūralios dienos šviesos, o tamsiuoju paros metu reikalaujama, jog darbuotojas galėtų pats reguliuoti apšvietimo intensyvumą. Tai vienas iš kriterijų yra, kad gyvavimo ciklas būtų įvertintas ir parinktas kuo racionalesni sprendimai. Taip kad brangimas nėra sąvoka šios dienos, tai yra, jeigu žiūrint į ilgalaikę perspektyvą, tai tikrai nėra brangus pastatai, sakyčiau, tai yra pigesni pastatai. Teigiama, kad per artimiausius porą metų vien Vilniuje atsiras 14 žaliųjų pastatų. Pastatų, kurie net ir po ilgo eksploatavimo nepaliks neigiamo poveikio aplinkai ir žmonėms, bus pastatyti iš ekologiškų ir ilgamžių medžiagų, naudos mažiausius kiekius energijos ar vandens, o atėjus laikui ir perdirbami nesunkiai. Nebejojama, kad modernėjant technologijoms gerės ir žaliųjų pastatų techninės savybės, kas leis dar labiau taupyti, daryti mažiau žalos aplinkai.
toks yra tikslas, reiškia pasiekti, kad tas ekologiškumas susijęs su energijos taupimu ir ta nulinės energijos pasinaudojimu, kai pastatas pats save, reiškia, išlaiko ir taip toliau. Tai ateitis yra tokia, kad tai, tas tos išlaidos, jos turi tą kryptį, na, atsipirkimo kryptį, kurios visi siekia. Tad keičiasi ne tik statytojų, bet ir Lietuvos architektų požiūris. Jei prieš 10-20 metų būdavo ranka numojama į sprendimus, leidžiančius panaudoti, pavyzdžiui, lietaus vandenį, tai šiuo metu architektūroje ieškoma ne tik medžiagos ar energijos taupimo sprendimų, bet ir erdvės ar fasadai formuojami taip, kad vėdinimo sistemos naudotų ne mechaninį oro stumdymą, bet pajungtų lauke pučiantį vėją.